sveiki. Pagaliau lietus baigėsi. Mes vėl šokim į savo turo batus ir vėl žygiuojam. Einam dabar į tokią vieną vietą, kuri net nėra pažymėta jokiuose appsuose. Pasiklausėm viešbučio receptionę, kur čia galima būtų nueiti ir mums būtent parekomendavo šitą vietą. Iš pradžių mes klausėm, ar galime užlipti tokį vieną kalną, kuris yra toj pusėje, čia dabar nesimato, bet labai gražiai atrodo, smailas ir gan aukštas. Tai mūsų pažiūrėjo kaip į kvailelius ir sako, ne, tenai tik tai su gido pagalba galima užlipti, arba jau labai patyręs turi būti. Ir parekomendavo būtent šią vietą. Tai pasitikrinom, jokiuose appsuose nėra tos vietos. Tik tai vienam appse, kuris yra kaip navigacijos appsas ir tenai mačiau, kad yra linija nubrėžta. Būtinai primesiu šitą nuorodą į šitą appsą, galėsit prasisiųsti. Šį kartais naudoju, norint orientuotis biškiuką geriau turuose, kad nepasiklystum. Kalbėjom su norvegai, sakė, kad nėra labai ilgas turas, iki valandos gal, sakė, užtruksit. Tai ką, iki tada? Šio regiono prie Kestulėno ir įsitikinome tuo, visai panašus uolos darinys, kaip čia pasakius, toks atsikišęs. Tik tai, aišku, prie Kestulėno biškai kitoks kraštovaizdis, gal biškai gražesni tie kalnai, tokie dramatiškesni, o čia vat yra irgi vaizdelis neblogas, ten matosi Lofotenų salos, tai čia kaip tik vat ir atsisveikinam su Lofotenu šitoj vietoj. Šitą vietą mes irgi palaikinam. Kristina irgi sakė, kad jai labai patiko šitą vietą. Labai nesudėtingas turas. Nuo E6 kelio palipimas užtrunka gal kokią valandą. Mes kadangi mus užklupo lietus, slėpėmės už uolos, tai biškiukai ilgiau užtrukome. Aišku, čia praleidom kokią valandą dar, tai gausis kokias 3 valandas į priekį atgal. Nesudėtingas turas, aišku, reikia būti atsargiai čia. Su vaikais galima ateiti iki čia, bet ten jau šitas kardas tikrai pavojingas. Laipioti jais nerekomenduočiau vaikams ir kitiems taip pat. Kristina irgi neleidžia dažniausiai, bet jinai visą laiką užsilipa ant krašto ir prašo fotografijos, tai labai retai gauna nuo manęs fotografiją jinai, tenka kitų prašyti.